Artėjant Kalėdoms darbo netrūksta miškininkams. Kone prieš dešimtmetį pasodintos eglutės jau kertamos ir vežamos į prekybos vietas. Didysis jų pirkimas numatomas šią savaitę, sako miškininkai. Lietuviškos eglės nebrangsta. Alytaus medelyne jų kaina nuo 5 iki 100 litų. Už tiek galima įsigyti 3 metrų sidabrinę ar serbinę eglę. Šiaip tai iš tikrųjų perka ir tas pačias žalias karės eglutės pas mus ir šakas. Ir šiuo metu vat, būtent ir įmonės užsisakinėja, kurios puošia savo ofisus. Tai iš tikrųjų gana paklausios. Ir manau, žmonės netgi nuo tų kiniškų eglučių labiau perina prie pačių žalias karių. Dėl to, kad kvapas patinka, ir šiaip nu, jinai gyvesnė ir gražesnė. Niekada nežinau, nuo pat vaikystės ir tėvai kažkaip šitą gyvą eglutę visada poždavo ir kažkada aš savo šeimoje stengiuosi tik tai gyvą. Ir kažkada buvo mintis, kad ir gal perėti prie dirbtinos, bet kažkaip dar to vis tą variantą atmetam ir vis pastoju perkam. Ir ypač sidabrinės rankos eglutės, nes jos ilgai laiko spyglius ir kvapas ir grožis vienas. Nelabai kol kas čia būtent šitam ūkį, tai nėra didelės kainos, gal prekybininkai didesnės laiko, bet čia tai pakankamai dar įkandamos kainos. Racionas gal daug nesiskiria, pušies šiek tiek pradėjo daugiau pirkti, gal ir šakelių. Didelis pliusas, kad nekrenta spygliai pušų papuoštų. O šiaip manau, kad panašus metai kaip ir ankstesni. Jei anksčiau gyventojai savavališkai kirsdavo egles, tai pastaraisiais metais tokių atvejų fiksuojama vis mažiau. Tam įtakos turi nemažos baudos. Kad kerta eglutės, tai yra faktas, bet yra pusė Lietuvos miškų privatūs miškai ir privačių miškų savininkam niekas netrukdo iš pomiškio pasiretinant vieną kitą eglutę nusikirsti visiškai nepakenkiant miškui. O tarkim, kad būtų pažeidėjų daug, tai taip negalėčiau pasakyti, nes jau net ir nepamenu eilę metų tokių pažeidimų nesam fiksavę. Tiesiog kiekvienais metais prieš kalėdinių laikotarpių, taip pat ir šįmet, sustiprintas dėmesys miškų apsaugai ir mūsų pareigūnai ir pamiškėse ir keliuose, tikrindami medienos gabenimą, pasižiūri ar nevežamos eglutės. Ir tai vyksta nuolat ir žmonės mato, jaučia šitą ir stengiasi nepiknaudžiauti. Miškininkai pastebi, kad populiarėja lietuviškos eglutės vazonuose, kurias vėliau būtų galima pasodinti prie sodybų arba miške. Tačiau įspėja, savavališkai įsikirtusiems gresia nemažos baudos. Nuo tiems, kas neišgali įsigyti eglės ir pušės šakelės, miškininkai gruodžio 18 dieną nuo 13 iki 17 valandos Alytaus miesto rotušės aikštėje jas dalins nemokamai. Akcija vyksta ne pirmus metus. Pernai išdalinta per 3000 eglės ir pušų šakų.